I will try. Here, like a saw. Yeah. Taigi, turime nupjauti viršūnę, bet svarbiausia, reikia nesulaužyti peilio. Ir nesipjauti savo į koją arba ranką. Ir tada nupjauna viršūnę. Tokia yra strategija. Jeigu norite išgyventi negyvenamoj saloj, kur yra palmių ir kokios ar iššūtų. Rankos turi būti stiprios. Vyrus padarė gamta, dievas stiprius, kad jie galėtų nudraskyti kokos ar iššūtą. Bent jau. Dabar jūs atrandate kur nors paplūdimį numestą akmenį. Jį pasiemat, sako, nu, šitas tinka daug mažai tam dalykui. Tada apverčiat kokoso riešutą ir daužote šituos tris tokias briaunas. Sako, jam nebeskauda, kai nuskini. Dėl to gali dužyti stipriau. Bus lengviau paskui nuplėšti. Mečetę atsinešė. Atsinešė mečetę. Mečetę. Mečetą. Tikriem vyram dantų užtenka. Jo. Tiems, kurie nevalgo mėsos. Bet aš mėsą valgau, tai man reikia akmens arba mačetės. Ramūnai, atsisuk biškį, pažiūrėk, kas... He's caveman. Iš kitos pusės pasižiūrėk. Jop. O, I'll be the one. Paprastai, kai jūs būnat negyvenamoj saloj, paprastai atrasit parduotuvę, kur nusipirksit panašią mačetę. Tai vat su tokia mačetė jūs galite tada darbuotis. Hey, wait, let Pong show you. Čia mano konsultantas, kurį sutiksit kiekvienoj negyvenamoj saloj. Čia penktadienis. Penktadienis. It's a consultant you're gonna meet on every uninhabited island. Well, it's just the machetes can leave a bad mark. Yep. Va taip kapuojat, svarbiausia, net nei sau, nei kitam į pirštą. Nes jeigu pataikysit sau, nebenorėsit nieko gerti, jeigu kitam, jums neužteks gerti. Taigi turit būti atsargus. Pamiršau, kaip reikia daryti. Gala. Nuo savęs. Nuo savęs, jau. Super. Tam yra rankos. Stiprios vyriškos rankos. Boy, if I ever get stranded on a desert island, I hope you're there. Could be on Survivor show. I think possible, yes. Čia stovintis už manęs, jie labai tiki, kad aš išgyvensiu. Išgyvenčiau, bet... I would cry a lot. Kažkaip jis parodė, buvo lengviau. Kaip ten neapsegėsi, kažkaip geriau. Pong, you're watching him, right? Back to the stone.